My name is Khalid Al-Ismail. I am a Syrian journalist. Esu Linas Astramskas. Šiuo metu dirbu kūrybinių medijų institute. Valentina Dagienė, Vilniaus universiteto profesorė. Esu Birutė Tumienė. Vykau į Liublianą, į Sloveniją. Viskas prasidėjo nuo to, kad siekiau išmokti pačio moderniausio, pačio šiuolaikiškiausio genetinių tyrimų metodo. Pasižiūrėjau, kas yra atsakingas už Erasmus Plus programą, paskambinau, suderinau, išsiunčiau kelias formas, užpildytas elektroniniu paštu ir tiek. Tai buvo tikrai labai paprasta. Dirbdavau po 14 valandų per dieną, bet iš tiesų tas laikas tikrai neprailgo, nes tie metodai, kurių išmokau, yra patys naujausi, patys moderniausi. Ir be jų šiuolaikinė klinikinė genetika yra neįsivaizduojama. Mano tas stažuotės pagrindinis tikslas buvo praplėsti, praturtinti jau esamą bendradarbiavimą su Lietuvos Italijos prekybos rūmais, nes jie irgi turi tokį poreikį, kad pas juos atvyktų žmonės. Mes turim poreikį išsiųsti studentus, tai toks abipusė nauda. Visada norisi tobulėti, išmokti kažko naujo, sužinoti. Būnant vienoje vietoje, dažnai užsisėdi kažkur ir nepamatai kitų galimybių, kaip būtų galima dalykus daryti kitaip. Erasmus and Vilnius University, they like it to tell the students of journalism here about the situation in Syria, especially the media situation, from a perspective of Syrian refugee journalists, you know, in Europe. I never felt tired because I'm meeting different students every day. This is how the people learn. This is to meet people, to talk to them, answer their questions directly. Paskutinis vizitas buvo į Didžiojo Britanijoje, Londone. Aplankiau dvi firmas, o prieš tai buvau labai sėkmingas, galėčiau sakyti, labai sėkmingas vizitas buvo Portugalijoje, ir kur man labai, labai patiko, tai Norvegijos Giske savivaldybei. Procesas buvo nesudėtingas, nes aš labai patenkinta yra Vilniaus universiteto ta pagalba, nes dabar jau yra gana aiškios instrukcijos, atmintinės vykstančiajam ir visas tiesiog užpildai tos dokumentus ir tiek. Tiesiog daugiau reikia žiūrėti taip, ko aš noriu ir ko aš noriu mūsų universitetui, mūsų šalį. Tai aš manyčiau, kad pirmiausia yra ne tik tai mums dėstytojams, kurie nuvažiuojam, bet tai, kad po to galės studentai važiuoti įvertinti tą sąlygą. Iš tiesų, būtinai rekomenduočiau tuo pasinaudoti, dėl to, kad tai suteikia plačių galimybių ir dėstymo, ir moksliniam darbui, ir pažinimui galų gale. Aišku, reikia pakankamai atsakingai pasirinkti ir išsigrynti, ko tu nori vykti ir ką tu nori gauti. Bet manau, kad nėra kažkokių minusų iš tos kelionės apskritai. It's an opportunity for students and professionals to exchange the information and the experiences.